Tęsime laidą Nauja diena. Portalas lrytas.lt skelbia Lenkijoje naują kaktomušą. Polexit grasina suskaldyti visą bendryje. Apie šį procesą ir apie tai, kiek jis skaldo ES, kalbamės su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Taip pat, jeigu techninės galimybės leis, bandysime pabendrauti ir su Vytauto didžiojo universiteto, politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto docentu Andžejumi Pukšto. Pradėkim nuo jūsų, ponė Puklevičiau. Tai visų pirma, neramumų Lenkijoje pradžia. Jį prasidėjo nuo teismo sprendimo, aišku, turbūt ištakų galim ieškoti ir toliau, bet konstitucinis tribunolas priėmė nutarimą, kuris užginčia ES teisės viršinybę Lenkijos įstatymams. Kodėl tai sukėlė atgarsį? Tai sukėlė atgarsį, kadangi skirtingai nuo Vokietijos konstitucinio teismo sprendimo Karlsruje, kuris irgi buvo priėmė sprendimą dėl Europos centrinio banko skolinimosi politikos, kurį atsieit irgi prieštarauja Vokietijos konstitucijai. Tuo atveju Vokietijos vyriausybė tiesiog nutarė ignoruoti šitą konstitucinio teismo sprendimą. Šiuo atveju buvo atvirkščiai. Lenkijos vyriausybė kreipėsi į konstitucinį tribunolą su klausimu. Konstitucinis tribunolas pateikė atsakymą. Ir šitas atsakymas tvirtina, kad ne viena, o netgi keli straipsniai Europos sutarties, kurią Lenkija pasirašė ir ratifikavo įstodama į Europos Sąjungą, pasirodo prieštarauja pačiai Lenkijos konstitucijai. Ir tada iškyla klausimas, o tai kaip dabar šitą tribunolo sprendimą reikės taikyti praktikoje? Ar tai reiškia, kad kai kurios Europos teisės nuostatos apskritai nustoja galioti Lenkijoje, ar vėlgi kažkoks bus pasipėjo. Žodžiu, tiesą sakant, labai skaičiau tokio Lenkijos konstitucinės teisės profesoriaus nuomonę, kuris komentavo 26 buvusių konstitucinio tribunolo teisėjo protesto laišką prieš šitą sprendimą. Jis pasakė, vyriausybė kreipėsi į tribunolą su kvailu klausimu, tribunolas jį sugebėjo atsakyti dar kvailiau. Bet yra ir mažiau dramatizuojančių. Pavyzdžiui, Prancūzijos konstitucinės tarybos buvęs generalinis sekretorius Žanas Erikas Šetli, jis pasakė, kad nereikia visko per daug dramatizuoti, tiesiog bando apibrėžti Lenkijos konstitucinės tribunolas, apibrėžti Lenkijos konstitucinį identitetą ir kiek jis dera kartu su Europos Sąjunga, kad čia jokios tragedijos nėra. Žodžiu, nuomonė yra įvairių, aišku, kad teisininkams ir advokatams oi bus dienelių darbo. Taip, turbūt ir valandų bus priskaičiuota ir sąskaitų faktūrų išrašyta lygiai taip pat. Ar galim sakyti, kad tas konstitucinio tribunolo Lenkijoje sprendimas kažkiek buvo politizuotas? Ar apie teisinės sistemos politizavimą galima šnekėti? Pradėkime nuo to, kad apskritai tas klausimas, su kuriuo kreipėsi vyriausybė konstitucinį tribunolą, jis ko gero nėra pats aktualiausias nei Lenkijoje, nei Europoje šiuo metu. Ir jis daugiau gal buvo reikalingas vidiniam naudojimui, tai yra vidiniams politiniams kovoms, nes artėja rinkimai. Ir savęs suprantama, dabartinė valdantieji pravo iš pravedėjos, jie labiau nori mojuoti tą vadinamąją grynosios Lenkijos, autentiškosios Lenkijos vėliavą, prieš pasadydami save Sodomo Gomoriškam Briuseliui. Ar ne? Bet iš kitos pusės, tai tarsi ir suprastų visi Europą, tas jūtų tvarkoja, čia jūsų vidiniai reikalai ir dar kas. Problema yra, kad buvo nueita šiek tiek tolokai. Nuo tolokai kreipiantis ir į patį konstitucinį tribunolą ir jam priimant sprendimą. Ir šitą sprendimą išspausdinant oficialiame vyriausybės laikraštyje, po kurio reiškia, kad jis įsigaliojo. Ir tada visiems kyla klausimas, tai palaukite. Jūs liekat ar neliekat Europos Sąjungoje? Jūs tarsi išeinate iš jos teisinės erdvės, bet norite likti viso kitose erdvėse, nes 80% Lenkų sako, mes nenorime išeiti iš Europos Sąjungos, mes norime jo likti. Ir su tuo ir vyriausybė, aišku, turi skaitytis. Žodžiu, aš tiesiog manau, kad Lenkijos vyriausybė šiek tiek varė save į akligatvį, iš kurios dabar gal padedama, gal nepadedama Briuselio bandys ieškoti išeities. Jeigu padedama Briuselio, tai kokiais būdais motivuojama? Komisija irgi, Europos komisija ir asociuoja Europos vadovų tarybą, nu tikrai niekam nereikalingas dar vienas galvos skausmas, kai mes turime energetinių resursų kainų sprogimą, kuris gali persimesti ir maisto produktų kainų sprogimą, nes jau žinome, kad dvigubai pabrango trašos. Mes turime dar tą protokolą dėl Šiaurės Airijos Brexito kontekste. Žodžiu, tų galvos skausmų yra tiek daug ir dar turėtum galvos dar šitas visas problemas su Lenkais, tikrai niekas nenorės. Čia tad jau gal Europos parlamentas yra užsiemęs labai kategoriškai ir labai aktyvę poziciją, sakydamas, kad kaltindamas Europos komisiją, kad ir taip jau atidėlioja priemonės dėl Lenkijos ir Vengrijos vykdomo sabotažo dėl teisinės sistemos nepriklausomą užtikrinimą nuo politinės valdžios. Bet aš visame tikiuosi, kad tokiais atvejais, kai yra labai daug kitų problemų, bent šitą pavyks kažkokį būdų supakuoti į visoms pusėms priimtiną kompromisą ir jį parduoti. Jeigu kalbėtume apie Lietuvą ir šitos situacijos aktualumą Lietuvai, koks jis yra?
Lietuvai apskritai bet kokia krizė, bet koks skandalas, bet koks triukšmas Europos Sąjungoje tikrai visiškai nėra naudingas. Mums naudinga stipri Europos Sąjunga, turinti tiek galima mažiau problemų, nes yra daugybė dalykų, kuriuos reikia tvarkyti ir kuriuos bandom atsakyti tam naujajame Next Generation EU Ursulos von der Leyen komisijos plane. Ir visas papildomas foninis triukšmas yra tikrai žalingas, nes mes juk turime ir Kinijos klausimas, mes ir turime ir Rusijos klausimas, ir nu, kam dar reikalinga dar Lenkijos problema. Lietuvos pozicija Lenkijos atžvilgiu, dabar mes turim valdančiąją daugumą ir prezidentą, kurių nuomonės kartais įsiskiria įvairiais klausimais, kaip galėtų tiek prezidentūros, tiek valdančiųjų pozicija Lenkijos atžvilgiu atrodyti, jeigu reikės ją užimti. Jo, va čia blogiausia, kad čia kodėl reikės ją užimti, o užimti čia labai nesinorėtų, nes nesinorėtų vien dėl to, kad Lenkija istoriškai strateginis mūsų partneris, artimas draugas ir ne tik tai istoriškai, bet ir kultūriškai ir panašiamis prasmėmis. Aišku, mūsų svorį kodėl yra nepalyginami, mes apie Lenkiją galvojame daug daugiau negu jį galvoja apie mus, nes esu sakant, kito svorio žaidėjas europinėme ringe. Bet gali tekti užimti kažkokią poziciją ir aš bijau, kad tada kodėl teks palikti Lenkus vienumoje su Vengrais. Ir kas tada lauktų Lietuvos partnerystės atžvilgiu? Ne, aš sakau, vėlgi tikiuosi, kad Lietuva galbūt panaudos tuos instrumentus, kuriuos turi ir tuos kanalus, kuriuos sugeba valdyti tam, kad bandytų padėti rasti tą kažkokį kompromisą, bet tam, kad būtų randamas kompromisas, abi dvi šalis turi jos norėti. Nu, atseit Lenkijos premjero paskutinė pareikšta pozicija, kad tai tikrai nereiškia jokio polexito, kad mes visiškai nenorime išeiti iš Europos Sąjungos. Mes tai bandome sudėlioti taškus ant kai kurių į ir perbrūti kai kurias T. Nu, teikia vilties, kad jie irgi supranta, kad šiek tiek mes kartelę kilstelėm per nelyg aukštai, dabar reikia kažkaip apsimesti, kad ta kartelė ir nebuvo pakelta. Ir kai mūsų klauso, tai kaip jūsų tas išėjimas, koks tribunolas, kodėl bus atsakymas, koks tribunolas. Nes tikrai visi supranta, kad niekam nėra tas per daug naudinga, ypač dabar, kai laukia tie 13 milijardų grantais, 12 milijardų paskolomis šito Europos mechanizmo ir Lenkija irgi reikalingi yra. Nu, tikrai, aš visuomet kai atvejais tikiu, kad bus bandoma susitarti. Europos Sąjungos institucijos gali pajungti tą finansinį klausimą gali. Šito politinio klausimo sprendimui? Tai aišku, gali, kad joba, kad jau sen, kaip jau sakiau, Europos parlamentas jau seniai spaudžia Europos komisiją, kad ji pradėtų naudoti šitas sankcijas ir ta tokia pozicija, kad užteks žaisti, laikas imtis jau ir darbų šioje srityje, ji po truputį pradeda imti šiek tiek viršų, nes anksčiau buvo Timmermansas Europos komisija, kuris nuolatos Lenkijos dalykus išsiminėdavo, po to buvo Vera Jurova komisarė, dabar atrodo, kad pramonės komisaras pradeda krypti į tą pusę, kad kažką reikia daryti šito klausimo. Tai žodžiu, tikrai, jeigu Lenkai galvoja, kad visiškai niekas to nepastebėjo, tai nu, labai klysta. Kiek gali būti, kad tai pastebėjo radikalėjančios grupuotės Europos Sąjungoje? Vis tiek tai teisinis precedentas yra viduje. Kiek jo, tai gali būti na, kopijuojama kur nors programuose bent radikalų? Formaliai precedentų tu negali naudoti, nes vadinti precedentų nelabai gali. Tikrai to žodžio prasme, kad precedentas, tas, kuris jau tampa galiojančių panašaus pobūdžio, panašaus klausimus svartančios ateities bylose. Tu tarp kiekvienos šalies teisinė sistema yra kitokia, unikali, skirtingos ir tai, kas vyko vienoje šalyje, negali sakyti, kad automatiškai bus transplantuojama ir perkeliama kita šalis, jau kad kai kurios šalis nu, visiškai neturi problemų su jų teisės ir Europos teisės tarpusavę santykių. Aš jau minėjau Prancūzijos buvusio Konstitucijos tarybos generalinės sekretoriaus nuomonė, kad čia nieko nėra dramatiško ir kad ir mūsų Prancūzijos teismai yra priėmę, kad Europos Sąjunga galioja Prancūzijoje, Europos Sąjungos teisė galioja Europos Prancūzijoje, kiek jie neprieštarauja mūsų prancūziškam konstituciniam identitetui. Yra tokia nuomonė. Turime Vokietijos precedentą, kai priėmė dėl Europos centrinio banko sprendimą. Yra kitose šalyse, bet kad tai viskas, sakau, klausimas, kiek mes suvaldysime šitą situaciją, kad ji netaptų pernelyg dramatiška, nes kai, jeigu ji taps pernelyg dramatiška, tai jo, visame tada atsiranda pagunda vieną kartą padegus, kokį Reichstagą antrą kartą įpadegti. Kokie nors, na, Vengrai, pavyzdžiui, gali čia įsikvėpti? Nu, dabar, kai artėja rinkimai Vengrijoje, staiga Viktoras Orbanas yra tapęs vos ne pagrindiniu Europos Sąjungos gynėjų, rėmėjų, šalininkų ir visą kitą, jis visiems aiškina, čia aš iš tikrųjų Europos Sąjungą ginu, čia jūs visi ją puolate, o aš iš tikrųjų ją ginu ir man yra labai brangi ir labai svarbi ir Vengrijos absoliutus gyventojų nusistatymas ir geriau už Europos Sąjungą. Žodžiu, ten viskas eina kalba apie tai, kad
jūs mums leisite mums tvarkytis, kaip mes, kaip mano mūsų šalies išrinkta, žmonių išrinkta dauguma, o mes tada užmėgsime akis į tos dalykus, kitus dalykus, kuriuos jūs Briuselėje priminėjate. Nu, toks tarsi neaiškus gyvenimas, toks ne visiškai iki galo apibrėžtas modus vivendi, dėl kurio ir turi problemų. Tai vis dėlto, kiek mes laikomės vieningų principų, kiek mes esame laisvi daryti, ką norime, savo šalyse. Yra irgi greta dar esančios trys šalis – Baltarusija, Lietuva ir Lenkija. Yra migrantų srautas iš Baltarusijos. Kaip šita istorija veikia migrantų krizė? Jo, šita istorija, jeigu mes pažiūrėtumėm kiekius migrantų, tai aišku, kad šita istorija yra juokinga lyginant su Sirijos migrantų antplūdžiu, kai mes kalbėjome apie milijonus žmonių. Čia mes šnekame, kad paskutiniai skaičiai vieni mano, kad Baltarusija laukia savo eilės pasieniuose keli tūkstančiai, nuo 4-14 tūkstančių. Skaičiai tai yra juokingi, tiesiog mes skirtingai nuo kitų šalių turinčių ilgalaikę migracijos patirtį. Mums tai buvo pirmas kartas, mes tam nepasiruošę nei psichologiškai, nei materialiai, nei kitais atžvilgiais, dėl to mes taip viską ir dramatizavome. O aš sakau, pasakytumėt graikui mūsų skaičius, tai jis nusijuoktų jums į veidą ir ko gero ilgai juoktųsi dar. O tai, kad na, Lenkijoje kažkokie protestai vyksta, vis tiek politinis dėmesys kitur nukreiptas, Aleksandras Lukašenka, gali sugalvot tuo vėl naudotis? Nes vidaus reikalų ministrė sako, kad vėl ieško Minsko režimas naujų spaudimo priemonių, turbūt neaišku, į kurią šalį jūs bus nukreiptos, kad naujo oro uostai atveriami. Jo, bet vėlgi, ką jis, kiek ten daug gali padaryti su tais migrantais žaidžiamas, nu gal gale, nu, neatidarysi to teleportacijos tunelio iš Bagdado ar Darkanas, kodėl čia pumpuoto. Nu, vis tiek lėktuvų skrydžių skaičius nėra begalinis, lėktuvų talpa kiekviename keleivėje irgi nėra begalinė. Ir kai buvo Turkijos, sakysime, atvejais, iš Sirijos tarakos, mes kalbėjome apie visą kitą dalyką. Tai yra grinai sausuma, per vieną valstybę perinant, tada tai Egėjo jūra, dėl to ir masteliai buvo visokie tokie. Aš labai nelabai įsivaizduoju, ką ten gali, ką daugiau gali prigalvoti Baltarusijos diktatorius, išskyrus, nu, kad dar kokie, nu, kaip pasakyti, palikti nemalonų suvenyrą ant kaimynų kilimėlio. Mes jau turime ir kolegą Andžejų Pukšto, Vytauto Didžiojo universiteto politikos mokslo ir diplomatijos fakulteto docentą. Pone Pukšto, gerą dieną ir iš karto klausimas adresuojamas jums. Situacija Lenkijoje, kaip jūs mato tos situacijos priežastis ir kokie galimi padariniai tiek Lietuvai, tiek pačiai Lenkijai? Atrodo, turime šiokių tokių ryšio problemų. Ponia Pukšto, ar girdit mus? Tai, žinot, labai sunku dabar komentuot ir prognozuot. Prognozuot jūs. Na, atrodo, dar pabandysime sugrįžti į šitą pokalbį vis dar. Tęsiasi šiokios tokios ryšio problemos. Tai keliaujant prie mūsų vidaus politikos, apie ką jau šiek tiek užsiminėm, kad na, tos pozicijos gali būti skirtingos prezidentūros valdančiųjų. Ar galim mes viduj susipjauti dėl to? Kitaip tariant, ar Lenkijos vidaus politikos problema gali imti ir tapti dar vieną įtampą mūsų vidaus politikos? Šiaip labai retai būna valstybių, visose valstybės, ne tik mūsų, kad būtų taip labai žiauriai susipjaunama dėl užsienio politikos klausimų. Ypač dar dėl to, kur, ai, nu, tai čia Lenkų problemos. Lengviausia taip yra pasakyti, aišku, kad poziciją kažkokia reikės sužimti, tačiau ar ji taptų susiskaldymą, priežastimi nemanau, jo kad yra pakankamai ir vidaus politikoje priežasčių pyktis, nesutarti ar dar kas, tai kam dar vieną išradinėti, ypač tokia, kurios absoliuti dauguma elektorato nesuvo iš vienos ar kitos pusės nesupras. Pjautis dėl Lenkijos, dar kas, kam? Iš karto natūralus paprastam reikėjimui, kodėl? Kodėl aš turėčiau apskritai čia galvoti apie tai? Na, tai galima paversti vertybinių klausimų matyti, kad dabar dažnai paverčiama. Bet ne gros. Kol jis yra vertybinis klausimas, suprantamas ir pertikiamas į paprastai simboliais šeima, ištikimybė, tradicija ar darkonas, tai yra viskas tvarkoje. Kai tu pradedi tai pakuoti kažkokį užsienio politikos klausimą, pridedi kažkokį konstitucinį tribunolą, kažkokį premjerą kitos šalies, kuris kažko kreipiasi, kur kažkok dar kažkas, nu, žmonėms pradeda susivelti, nebesuprasti ir tai bus įdomu tikrai ne masiniai auditorijai. Ir neaiški žinutė. Ar ne, jo, ir neaiški žinutė. Ten. Pone Pukšto, bandom grįžti prie jūsų toks bendras klausimas apie Lenkijos situaciją, kuo ji gali virsti, kokie galimi padariniai ir kodėl jie apskritai kilo. Uh.
Nu tai, žinot, tas Varšuvos ir Briuselio konfliktas, žinoma, čia ne į naudą Lietuvai, nes kuo blogiau linijoje Briuselis Varšuva, to blogiau Lietuvai. Nu, tai čia kaip ir aritmetika paprasta. Dabar kaip Lietuvai reaguot? Nu, aš manau, čia reikia neskubėti reaguoti, nes čia jau pasigirdo tokių balsų, kad reikia labai aiškiai paremti Briuselio poziciją, Europos Sąjungos poziciją. Nu, matot, man atrodo, čia Lietuva neatsvers nei vienos, nei kitos pusės. O kas liečia saugumą, kas liečia bendradarbiavimą kariniai plotmiai, nu tai ko gero čia Lenkija yra nepakeičiamas partneris. Ir jau turim pamokų, kad sugadinti santykius su Lenkija yra labai labai lengva ir labai tai greit galima padaryti, bet nu, kokia bus ateitis, jeigu sugadinsim, tai žinot, kol kas manyčiau, kad tam tikro saiko čia linkėčiau, kaip ir visur kitur. Dabar Lenkijos vyriausybė tarsi demonstruoja tokią atsitraukimo poziciją, sakydami, kad na, iš Europos bendrijos mes čia nežengsim, bet ar yra koks nors scenarijus, ponio Pukšto, kurio dėka Lenkija nueitų dar gilyn į konfliktą su Briuseliu? Nu, žinot, kai yra blogai, niekada negali sakyti, kad bus dar blogiau. Tai įmanomas tas konflikto eskalavimas. Ir daug kas priklausys irgi nuo būsimų Vokietijos vadovų. Tai konflikto eskalavimas linijoje Briuselėje, Varšuvoje tikrai įmanomas. Ir, nu, nebelieka Angelos Merkel, kuri buvo tarpininkų, kuri buvo tikrai to, nu, konflikto stabdytojų, sakyčiau. Tai prognozuočiau, kad tas konfliktas ir tas paaštrėjimas tarp Briuselio ir Varšuvos jis gali gilėti. Kągi, ačiū Jums labai, ponia Pukšto, už nuomonę. Ačiū, ponia Puklevičiu, už apsilankymą mūsų studijoje. Laida Nauja diena visiškai netrukus pratęsime ir girdėsime Vidaus reikalų ministerijos spaudos konferenciją, kurioje bus pristatytos užsieniečių teisinės padėties įstatymo pataisos, kuriomis siūlomi sprendimai dėl migrantų padėties praėjus 6 mėnesiams. Kągi, po labai trumpos pauzės toj spaudos konferencijai likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.